komanda renka šaibas ant Karolio kontrakto. Komandos biudžete panašu gali atsirasti didelė skylė. Pažiūrėkit, kokiu dažnumu sukasi Pauliaus kojytės. Kas yra šaknis daužo? Mamytės gražios vaikšto. Labas. Blokada, kaip vadinasi? Blokada. Miško nuogos maudynė, žodžiu, vadinasi. Tai va. Šiaip jau pavargau. Going down to lonesome town, where the broken heart stays. In the town of broken dreams, the streets are filled with regret. Maybe down in lonesome town, I can learn. Vyrai, žinokit, yra ką veikti. Eik, turim tai. Nu, Mindaugai, ratelio. Čia dar neutralizacija? Pabaliau. Kas yra šaknis daužo?